Sveiki visi ir vėl žiūrintis Auto Plius naudoto automobilio apžvalgą. Kaip visuomet, visų pirma priminsiu mūsų elektroninį paštą. Tai marketing@autoplius.lt. Jeigu turite įdomų automobilį, su kuriuo norėtumėt su mumis pasidalinti ir leisti mums jį nufilmuoti, parašykit mums. Ir aišku, priminsiu, kad subscribintumėt mūsų kanalą ir paspaustumėt varpelį esantį šalia. Paskutinės kelias apžvalgas jums pasakojame apie šiek tiek naujesnius automobilius, vos kelių metų senumo. Nu, o dabar biškį keliamės į praeitį ir jums pasakojame apie 2012 metais pagamintą Volvo V50. Volvo V50 buvo pristatytas 2003 metais Italijoje, o nuo 2004 jau pradėtas pristatinėti pirmiems pirkėjams. Jis buvo gaminamas iki pat 2012 metų, kada ir yra pagamintas šis modelis, ir tada buvo jo gamyba nutraukta. Antroji karta niekada taip ir nepasirodė. Per visą gamybos periodą šį automobilį buvo galima rinktis su net 10 skirtingą galią turinčių variklių. Pats silpniausias buvo 1,6 ir turėjo 100 arklio galių, o pats galingiausias turėjo turbūt daugumai mūsų žinoma T5 pavadinimą. Automobilyje buvo 2,5 litro darbinio tūrio variklis, generuojantis net 230 arklio galių. Taip pat ieškodami V50 galėtume atrasti 4 skirtingas greičių dėžės. 2 mechaninės, 5 ir 6 bėgių ir lygiai tiek pat bėgių turinčias 2 automatinės. Žiūrint į kėbulą, man labai trūksta vieno dalyko, tai yra R dizainas. Tai yra Volvo apdaila, kuri, jeigu būtų šiame automobilyje, turėtume pažeminimą štai čia, taip pat gražų pažeminimą štai čia, o pats automobilis būtų sukomplektuotas su šiek tiek didesniais ir gražesniais ratais. Na, ką padarysim? O apskritai priekis tai niekuo nesiskiria nuo kitų tos pačios kartos Volvo automobilių. Didelės lempos, įprastos grotos ir nieko išskirtinio. Gale Volvo beveik visi modeliai pagrinde turi 2 išskirtinumus. Tai lempos, einančios per beveik visą statramščio ilgį ir žinoma išdidus markės pavadinimas. Kadangi tai mažas universalas, gali atsitikti taip, kad bagažiniai pritrūksit vietos. Tokiu atveju ant šių begelių galėsite užsidėti dar ir papildomą stogo bagažinį. Nežinau, kodėl būtent man tai pakliūna, bet automobilio interjeras ir vėl baltas. Labai. Gražus jis ar ne, nuspręskim kiekvienas pagal savo sugedimo lygį, bet sėdynės iš tikrųjų minkštos ir patogios, o vietos man priekyje tikrai pakanka. Įdomu ir tai, kad tokį Volvo galėtume rasti ir su elektra valdomu salonu. Vairas torokas, jis yra multifunkcinis, vairo pagalba galėsite reguliuoti autopilotą, pakelti arba padėti telefono ragelį, jeigu jį būsite prisijungę prie laisvų rankų įrangos, taip pat perjungti kitą dainą, arba pagarsinti, arba sumažinti muzikos garsą. Nuo kairėje vairo pusėje, kaip turbūt jau įprasta automobiliuose, rasime šviesų įjungimo bei šviesų reguliavimo vietas, bako atidarimo mygtuką, o ant durų veidrodėlių bei langų atidarimo mygtukus. Konsolės viduryje visų pirma turime milžinišką ekraną, sąlyginai milžinišką kaip tokių metų automobilyje, kuris žiauriai kietai atsidaro, o yra valdomas pulteliu. Šiek tiek žemiau mažesnis informacinis ekranas, kuriame matysite visada, kas pas jūs groja, kokia temperatūra nustatyta automobilyje bei laiką. Dar žemiau rasime klaviatūrą, su kuria galėsime rašyti maždaug taip, kaip aš SMS susirašydavau mokykloje. Štai čia garso ir bangų reguliavimo mygtukus. Dar žemiau rasime klimato kontrolės valdymą. Ji valdoma labai patogiai. Nupieštas žmogeliukas, ant kurios kūno vietos paspausit, į tą kūno vietą vės ir pūs. Na, o šonuose temperatūros bei pūtimo reguliavimo mygtukai. Nu, dėtuvių tikrai nėra daug ir jos nėra labai didelės. Turim po vidutinio dydžio dėtuvę kiekvienose duryse. Vieną dėtuvę taip pat nedidelę turim štai čia. 2 podelių laikiklius, 2 dėtuvę porankyje ir žinoma, nei gilumu, nei dydžiu nepasižyminčia daiktadėžė. Na, o gale situacija tokia, kad erdvės mano galvai tiesiog sočiai, bet mano kojos, sėdint už pačio savęs, iš karto remiasi į sėdynę. Šiek tiek gerai tai, kad mano pėdoms daug vietos dėl to, kad jos palenda po sėdynę. Čia sugalvota gerai. Štai čia turim po nedidelę dėtuvėlę keleiviams. Per vidurį turim porankį, kuris šiek tiek sunkiai atsidaro su viena dėtuve ir 2 podelių laikikliais. O kaip pagrindinį minusą norėčiau vardinti tai, kad automobilis pakankamai siauras.
todėl sėdėti trysę gale bus labai nepatogu ir visuomet trinsitės pečiais. Na, o bagažinė tik šiek tiek didesnė nei mums įprastų miesto hatchbackų. Jos talpa 417 litrų. Kaip pagrindinį minusą įvardinsiu taip, kad tai, kad nei vienoje, nei kitoje pusėje nėra jokių kabliukų pirkinių krepšeliams. Ši funkcija labai elementari, bet labai labai gelbsti kasdienybę. Po dugnu yra truputėlį vietos susidėti jūsų kasdien vežiojamams daiktams arba atsarginiam ratui, priklausomai nuo to, ar jūs vežiojatės jį ar ne. Šonuose rasime po dėtuvėlę labai nedidelę. Jeigu reikės įdėti didesnį krovinį, sėdynės atsilenkia, dugnas tampa lygus ir jį stumti bus pakankamai paprasta. Na, o apie Volvo V50 su 1,6 litro darbinio tūrio varikliu štai ką pasakė R2L servisas. Jie įvardino automobilį kaip patikimą ir patvaro, iki kol rida pasiekė maždaug 250 tūkstančių km. Važiuoklė patvari ir ilgaamžė, o mechaninė greičių dėžė kokybiška ir gerai veikianti. Tačiau kartais atsitinka taip, kad kuro purkštukai praleidžia kompresiją. Tuomet būtina keisti ne tik varinius žiedus, dedamus tarp purkštukų ir variklio galvutės, bet tuo pačiu ir ten esančias plasmasinės įvorės bei ribokšlius. Gali nutikti ir taip, kad purkštukai visiškai suges. Tada jie pradeda praleisti per didelį kuro kiekį ir atsiranda purkštukų kalimo garsas. Jų remontas brangus, viršyje 100 eurų už vienetą. Dėl purkštukų gedimo, esant per riebiam mišiniui, išmetimo sistemoje susidaro didelis suodžių kiekis, kuris užkiša DPF filtrą. Todėl būtina daryti filtro regeneraciją. Tačiau, jei purkštukai nebus suremontuoti, tai DPF filtro regeneracija padės neilgam. Kadangi voštuvų dangtelis yra pagamintas kartu su variklio alsuokliu, kurio išvalymo galimybė nėra konstrukciškai numatyta, užsikišus alsuokliu reikės keisti ir voštuvų dangtelį. Modelis taip pat jautrus ir kuro kokybei, todėl rekomenduojam pilti tik aukštos kokybės degalus. Pilant prastesnius, kuro filtras užsikiš. O apie tai jūs perspės sunkiau užsikuriantis variklis, na ir važiuojant automobilis turėtų šiek tiek trūkčioti. Na, o apskritai apie Volvo V50 servisas minėjo, kad šių automobilių yra silpni ratų guoliai. Kad jie sugedo, suprasite iš to, kad guolis pradėjo ūžti. O jo keitimas bus brangus, kadangi guolis keičiasi su integruotu ABS davikliu ir visa stebulė. Jeigu tokiame Volvo bus automatinė greičių dėžė, patikimai jį veiks iki maždaug 250 tūkstančių km. O jeigu tokiame automobilyje sumontuotas 2 litrų dizelinis variklis, tikėtina, kad jis turės problemų su smagračiais. O 2 ir 40 litro darbinio tūrio variklio diržų savalaikis keitimas yra būtinas. Nutrūkęs generatoriaus diržas patenka po pagrindiniu diržu ir sugadina variklio galvutę. Gerai. Tada. Automobilio valdymas tikrai pakankamai geras, kadangi ratų bazė yra trumpa, važiuoklė iš tikrųjų puikiai klauso mano per vairą perduodamą judesių ir manau, kad manevruoti tiek dideliame eisme, tiek parduotuvių parkavimuose aikštelėse tikrai bus paprasta ir ganėtinai lengva. Dėl tos pačios trumpos ratų bazės didelio komforto iš tokio automobilio tikėtis tikrai nereiktų. Komforto lygis bus panašus, kaip mano jau šiek tiek minėtų, paprastų miesto hatchbackų, kaip kad Volkswagen Golf ar, sakykime, Ford Focus. Kaip su karieta tikrai važiuoti neteks, bet ilgose kelionėse gali būti, kad nugara šiek tiek pavargs. Kaip minėjau, mūsų bandomos automobilis turi 1,6 litrų darbinio tūrio dizelinį variklį. Pastarasis generuoja įspūdingas 114 arklio galių. Tai logiška, kad milžiniškos akceleracijos tikėtis tikrai nereiktų. Bet su tokiu varikliu gali turėti labai geras sąnaudas. Važiuojant kartu su Vilniaus eismu, automobilis ims apie 6 litrus 100 km. Bet jeigu išvažiuosit į užmestį ir niekur neskubėsit, tikėtina, kad sąnaudos bus netgi mažesnis negu 5 litrai 100 km. Na, o garso izoliacija tikrai nėra įspūdinga, netgi šiek tiek prastoka, vos padidinus greitį jau girdisi vėjo pūtimas. O jeigu nusipirksit modelį su dizeliniu varikliu, tai prie didesnių apsukų girdėsis ir variklio garsas. Greičių dėžė antrą kartą išėlės pas mus pakliūna mechaninė, tai na, jinai neveikia taip sklandžiai kaip šių metų automobilyje, visgi automobiliui jau 9 metai, bet veikia jie išties neblogai. O sankabai apskritai jokių priekaištų neturiu, praktiškai net nereikia spausti gazo pedalo, atleidžiam sankabą ir pajudam iš vietos. Volvo V50
V50 paprastas, neiššaukiantis ir nieko neišsiskiriantis miesto universalas. Tačiau jeigu skirsit laiko paieškom, o pirksit tik patikrinę servise, tikėtina, kad rasit gerą ir patikimą šeimos automobilį. Šį kartą tiek, iki pasimatymo po savaitės.